Viskas liks negyva, kai nebebus gyvo tikro užsakovo, kuriam reikia. Atrodo, bus meistrų dar, bus rašančių, bus menotyrininkų, bet viskas bus nebegyva. Kai nutrūks ta gija, kai va čia yra kaimo, čia už šitą, sakykime, už šito darbelio yra žmonių bendruomenė, kurie nori, kad savo ten kaimo peizažė, kad ta koplyčia neboluotų kaip kažkoks vaiduoklis, kad jinai būtų vėl atstatyta, kad kai jinai vėl pasipuoštų kažkokiais personažais. Projektas Kryždirbystės paslaptys ir išvis animacinio filmo idėja apie kryždirbystę ir tuos meistrus, kryždirbius atsirado po to, kai mes išvažinėjom visą Lietuvą, aplankėm tikrai daug kryždirbių įvairiausiuose Lietuvos kampeliuose ir regionuose, aplankėm jų dirbtuves, išgirdom jų istorijas. Mano senelis iš mamytės pusės buvo Stalius geras, iš tėčio pusės irgi mokėjo senelis, taip sakant, meistrystės. Dėdė buvo meistraut mokėjo. Iš ten ir man atėjo, taip sakant. Čia yra prigimtis, taip sakant, be prigimties čia nedirbsi to darbo. Reikėdavo viską pasidaryti patiems, kažkiek tai. Ir šaukštą, ir aš prisimenu, kaip mano tėvas padarė man patį pirmą tokį žaislą, tai vilkelį. O vilkelį jis padarė, žiūrėkite, kaip yra ratelis, ir ten matosi ratelio apskritimą. Kaip sako visi, aš labai į tėvuką panašus, mano tėvukas tikras žemaitis buvo, toks kresnas, užsispyręs. Jis buvo labai geras meistras. Senelis vėl su mišku, su medžiu, meistrystė ir namus statė, ir prosenelis buvo įgulys paprastučių. Visą laiką su medžiu mes. Mokykloje, paskiau paaugliukas pats tą peiliuką pasiėmęs, tėvukas vakarais dirbdavo parėjęs iš darbo, stakles konstruodavo. Man padarė, buvau paaugliukas, padarė tekinimo stakles, ant to varstotuko padedamas. Tai pradėjau nuo to, tas labai greitai įtraukė, nes veiksmas greitas, skiedra leka forma eina. Mano seneliai abudu buvo sušaudyti tais karo metais, bet kiek žinau, tėvas ir tėvo senelis buvo Staliai. Vaikai į senelius atsigimsta, į prosenelius, tai įtariu, kad tas Adomėlis gal kada nors paims kaltą, bent jau kokį žiemos vakarą vieną kitą kokį šventuką padarys, nebūtinai iš to gyvens ir droš. Tai senelis vienas langus darė visus baldus, tokius senelių yra Jurgio Blašaičio varstotas, kitas Adomas Balčiūnaitis klumpės droždavo, bet medis visada lietuviai buvo pridūšus. Ir įėjus jo dirbtuvės, pamačius kokiais jo yra įrankių spinta, tikrai pasidarė labai įdomu, kaip jis tokius šedevrus, tokius meno kūrinius padaro tiesiog iš tokių primityvių įrankių. Nes be to, kiek mačiau, jis dar ir įrankius pats savo gaminasi. Tai tikrai labai įdomu buvo palikę, nes kūriniai tai, dieviško grožio, o įrankiai patys primityviausi, kai tai gali būti. Visas projektas yra labai interaktyvus. Jis prasidėjo nuo to, kad mes nuvažiavome į dirbtuves, kas yra gyvas susitikimas su kryždirbiu, pamatyti jo darbus, tai yra ne išgirsti, o pamatyti, prisiliesti, patiems mokiniams pabandyti. Toks jausmas, kad sustojo laikas ir niekas niekur nebeskubėjo, niekas nebenorėjo lėkti. Buvo labai smagu, šilta bendrauti ir tikrai sužavėjo ne tik patys jo darbai, bet ir jo aistra kryždirbystė ir kaip jisai stengiasi padaryti viską kuo kruopščiau ir tiesiog matos, kad žmogus turi labai daug meilės šiai, kaip ir pasakius, tradicijai. Aš labai pamačiau žmogaus aistrą, tiesiog matėsi lyg žmogus geros nuotaikos, kai jisai dirba su medžiu. Tai iš tiesų mokiniams tikrai įspūdis didelis ir be abejo naudingas.
netgi ir mokytojams buvo labai įdomu ir stebėti, ir dalyvauti. Man pasirodė jis toks labai geros širdies žmogus, labai visus priemantis, labai geranoriškas, toks geraširdis ir labai tiesiog malonus žmogus tikrai atrodė. Jiems gal ne tiek tas amatas visas patiko, bet apskritai visas tas priėmimas, santykis sukurtas, aplinka sukurta, kaip kaip kryždirbys gyvena savo aplinkoje, kaip jisai kuria. Aš manau, kad čia vis tiek yra visai kitas rytis, apie kurią vaikai gal net nepagalvoja. Ir jeigu jau išgirsta vieną kartą, dar kažką pamato, susitinka su meistru, gal ne visiems, bet aš manau, kad kažkam širdelė išliks. Jeigu jie nedarys, bet gal domėsis, gal papasakos kitiem. Jeigu ta istorija apie kulkas, kurias radau ąžuolo medienoje, tai yra tikrai rimta, tikra. Gaila, kad aš tų kulkų kažkada turėjau jas susirinkęs, bet jos kaip tai per mano visus tuos tokius darbelius dingo. Bet tai buvo ar 7 ar 8 kulkos būtent vienoje vietoje sušaudytos. Ir gylis tas pats, ir perimetras tas pats, tarsi būtų šaudyta į taikinį, o gal šaudė neduok dievė į žmogų. Bet jos visos vienoje vietoje maždaug buvo. Tai toks labai retas dalykas, nes daug drožėjų randa kulkų, bet randa tik tai po vieną. O man pasitaikė tokia proga, kad jos ten buvo visa šautuvo apkaba į vieną vietą sukapota. Ta istorija apie kulką įstrigusią medyje, kurią mums papasakojo kryždirbys Raimundas Blažaitis, kažkaip iš tiesų nugalėjo visas kitas istorijas ir tapo to animacinio filmuko Ąžuolo paslaptis šerdimi. Aha, matau. Kas čia? Tai sušaudytas ąžuolas. Kaip tai? Toks medžio patamsėjimas tik nuo geležinės kulkos atsirasti galėjo. Čia susišaudymo būta, kulkos pataikyta. Kas man labai patiko, tai kad apie rimtus dalykus nerimtai, kad iš tikrųjų gali pritaikyti jau ir vyresnio amžiaus mokiniams, jie gali tikrai gauti labai daug informacijos svarbios ir vaikams per animaciją, nes kada aš pamokose naudoju animaciją, vaikų akis iškart pakyla ir jie žiūri. Ta kulka lieka ten, pajuoduoja tas medis, man tas faktas labai patiko. Tas filmukas man labai atskleidė, kaip yra perduodama kultūra iš kartos į kartą. Tiesiog taip labai subtiliai, labai taip tokia intriga kelia, labai įdomu. Taip, žinoma, toks filmukas gali padėti mokytis istorijos, dėl to, nes mums neliepia mokytis vadovėlių ir yra labai įdomu matyti tokį gražų filmuką ir viskas yra įdėta į tavo mintis taip slaptai, su labai įdomiu būdu. Jaunas žmogus domisi aplink savo tuo ratu, po to jeigu sukurdama šeimą, jis savaime turi savo vaikams pasakoti istoriją, reiškia, ir tada jau, reiškia, atsiranda visas jo visa pasaulėžiūra. Nes pirmiausiai paimi gilutę, įkiši žemę ir lauki, kol 100 metų užaugs ąžuolas. Kai užauga ąžuolas, tada paimi kirvį, nukirti ir tada tik kirvį nubrauki tenai ir gaunasi kryžius. Nes to darbo tiek nėra, bet ta metinė užauginti va. Tai va, ten. Ta data 56 ten nebus jis toks paprastas bus, nes tas pats Dievas bus iki šičia didumo. Pastarėsiu 1,5 metro Dievas bus, tai jisai toks didelis. Aš manyčiau, kad ateityje tikrai iššoks tų žmonių, kuriem ar senelis, ar tėčio pasakojimai, kaip senelis būdavo kryždirbys, leis irgi būti kryždirbiu, suteiks motivacijas ir tikiuosi labai, kad neišnyks šis amatas Lietuvoje. Vis tiek, žinot, gyvenime visko gali būti, tai aš nenoriu atmetinėti šios galimybės, kad galiu iš niekur nieko tapti kryždirbė. Aš niekad nesu pagalvojęs apie tokią profesiją. Galbūt visai įdomu. Pagalvojus, gal ir būtų įdomu, nes, kaip sakyti, dėl to jau savo kaip ir gyvenimą susikūrei, kur nors miške gyveni ir turi tokį savo hobį. Šiaip, kad taip, čia apie vaikus kalbant vėl,
Mergaitės yra dabar imlesnės ir labiau su berniukais yra, berniukus sudominti yra problematiškiau negu mergaitės. Mačiau tikrai, kad šitą vaiką jau galiu įtraukti po truputį, jam įdomu. Jis gal iš to negyvens, bet tai gali būti jo pomėgis šalutinė. Ir ateis tas laikas, kai jis tam pomėgiui galės daugiau skirti laiko. Nes vis tiek svarbu, kai žmogus susipažintų, kas tai yra, kad pajaustų tai. Jeigu imlesni vaikai, tai ir savaime tai prigyja jiems. Todėl, kad aš matau labai daug jaunų žmonių, kurie, reiškia, užsiema tais medžio darbeliais. Nėra taip, kad jis būtų toks užmirštas. Ne, aš irgi niekados taip, kad lygiai tą pat, ne, tu įnešk įdomiau. Tu taip kalbėk dabartiniam žmogui kažkaip per savo tuos pondevalius viską, bet va taip įnešdamas, o ir savo laikmečių. Netgi savo asmeninės drąsos, jeigu tu jos turi. Patys tie yra įdomiausi darbai po to ir kitiem bus įdomiausi, kada įvyko klaidos, kada tu suklydai. Gal net iki tiek, kad ten tą pondivalį padarei ne su 5 pirštais, o su 4. Be to vidinio, be to džiaugsmo nieko. Tai yra ta laisvė, kūryba laisvė. Tai esi laisvas, suprantat. Ir jeigu tu atrandi tą savo, tarkim, tą kelią, savo pomėgį, tai yra tas gyvenimo džiaugsmas. Ar tai drožyba, ar tai tapyba, bet kurioje srityje. O čia, sakykime, taip, tas amatas sunkus, bet jis yra labai įdomus ir labai netikėtas. Ir tiek, kad tas kūrybos džiaugsmas, žmonės, su kuriais susitinki, taip, sakykime, yra tokia gyvenimo pilnatvė. Vis tiek, žmogus turi gyventi prasmingai. Tai čia, sakykime, kas liečia tuos dievdirbius, tikrai, sakau, kada randi savo kelią, tai yra džiaugsmas.